начинем кулету, воздух с отмечем гимназиос. Пектос бе классес. Аж Аурелия, аж Симона, аж Агни, аж Габи, аж Габриэля, аж Виктория, аж Вероника. Šiandien mes gaminsime naminę duoną. Mums reikės pilno grūdo kvietinių miltų 500 gramų, pilno grūdo rupus ruginiai miltai 150 gramų, kvietiniai miltai 50 gramų, vieną didelį šaukštą medaus, vieną didelį šaukštą cukraus, vieną šaukštelį druskos ir viską gerai išmaišyti. Mums reikės šilto virinto vandens 500 ml. O dabar tai viską gerai išmaišome. Kai viską gerai išmaišėme, raugas 200 gramų, vieną didelį šaukštą daigintų kviečių grūdų. Viską gerai išmaišome. Kai viską gerai išmaišėme, gauname. Štai tokia masė. Dabar reikia duoną rauginti nuo 8 iki 12 valandų. Uždengiam audiniu ir paliekam šiltai. Praėjo 8 valandas. Štai tokia masė mes gavome. 3 didelius šaukštus atidedame kitai duonai. O visą kitą dedame į formą. Štai ir viskas. Duoną dabar šauname į orkaitę. Po valandėlės iškepė mūsų duonelė. Skanaus! Mes metam jums iššūkį!